Tik tok laips studija programas, tik tokia transliuoti per kompiuterį, bet veikia tik po tūkstančių folorių, kas turi. Taip, nustatymai. Jie yra. Vaizdo kortai. Nvidijai. O čia nežinau kam. Nvidijai. Miktukai pagalbiniai. Čia nežinau kam. Konsoliai kažkas tokia nupašyta pultas importuoti nustatymus per išlabą studiją arba iš kitų programų. UV-rait kažkoks, jas čia prisijungti. Taip, šią spaudžiam. Čia ja pridėt žaidimą, bet šita funkcija ne visų žaidimų veikia. Windows kapūrėti naudojam žaidimams. O taip, žaidimams. Display, display kapulti gauda pilnai viską, kas an ekrano. Jis skirtas ne žaidimams, o programos filmuot. Žaidimams skirtas šitas ir šitas. Čia pridėt linką galit, pridėt šatą atskirai, kuo jums reikia kitokį šatą galite, kuo jums nepatik, nepatinka tik toks šatas. Šią video, šią Android kažkas, OOS nežinau kas, šią konsolę pridėti, dovanėlės, poloirų statistika, suskrybų ir gyvkis. Šitą galima čia pridėti, čia rodys šitas. Statistika, foto, tekstas ir timeris. Taip, dabar pinelį uždėjom. Čia dar grįžt einam. Mikrofonas. Pasirinkat savo mikrofoną. Įsaugot. Paužiat šitą. Čia jūsų ausinės arba klonėlės. Tai, pasidarė naujas funkciją. Dabar galim kitą ištrinti, šitą paliekam, sumažinam į 50. Pavyzdžiui, šią pavadinimą galite rašyti, o šią surandant gaksą savo žaidimui pridedat. Čia virtualus kabelis gavosi. Vada dar pridėsiu diskordą. O, Discordą pridėjau. Ne ja, pavadinimą galite rašyti, arba galite neršyti. O, prisidėjo Discordas, sumažinam gaksas iki 40 maždaug ir dabar Discordas gydys. Mikrofonas pagrindinis, po to eina žaidimo gaksas 50 procentų, tai Discordas biškitėliau negu žaidimas, kad gydytusi viskas. Taip galim papildomas programas pridėti savo į nustatymus skirtingus padėti gaksas formatas kompiuterinis buvo dabar tik kalus formatas skiktas telefonai pridėsim šitą ir žaidimą įsidėjo žaidimas. Jeigu norit, kad jūsų ekranas būtų didesnis, šianais, šianais, spaudžiate settingą ir spaudžiate šitą. Pasidarė didesnis, tada spaudžiate šitą, spaudžiate čia ir va čia. Pasidarė didesnis. Aš patarau didesnį rezoliuciją, nes jeigu žiūrite ant kompiuterio, geriau šitą nustatymą negu, negu, negu FullHD, geriau šitą, tada didesnis vaizdas ir geriau matosi ant kompiuterio ekranų. Tai va, tokia programa. Visi kiti nustatymai lieka į kuką.